Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Paryškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Būkite pasveikinti. Didysis švenčių laikotarpis, nepaisant keistokų ir nelabai kalėdinių orų, reikia tikėtis, vyrauja šventinės nuotaikos. Todėl šiandien kiek kitokia ir laida Sinkopės, kurią paprastai pristatau kaip informacinė, publicistinė, pramoginė laida. Be strėlių rubrikos, be sveikos sarkazmo dozės, be kritikos. Kaip visuomet, dėkodamas jums už laiškus, skambučius, už siūlomas temas, klausimus ir idėjas, primenu, jog į visus jūsų laiškus bus atsakyta, o prie aktualijų ir įvairiausių temų bei problematikos neabejotinai sugrįšime jau kitą laidą, tai yra jau kitais metais. Na, o šiandien sveikinimai, šiek tiek muzikos ir laidos svečias. Senas bičiulis Andrius Mamontovas, jūsų dėmesiui paprastas ir atviras pokalbis apie muziką, apie politiką, jaunimo liniją, žiniasklaidą, hobį ir kalėdas. Tet-a-tet. Čia, žinai, iš tikrųjų reikėtų laidą pradėti bet kokį pokalbį, žinai, labas vakaras. Labas vakaras. Tai. Jo, labas vakaras, pristatyti reikia kažkaip. Tai, bet dar būna kartais sako, na, šio žmogaus pristatyti nereikia. Ir tada galvoju, nu, būsiu nepristatytas šį vakarą. Iš tikrųjų, prieš laidą ypatingo anonsų tokių nebuvo, nors buvau užsiminęs vienoje laidoje, kad kalbėsimės, kad kažkada tai ir natūralu, kad klausimų visokiausių buvo vienas, tarp kitų iš tų klausimų. Nuo jo matyti vertėtų ir pradėti ir buvo toks. Kiek dabar tu procentaliai skirtum pats tiesiog laiko? Pats jauti skiri visuomeniniai tai veiklai, apie ką jau pradėjai kalbėti, ar ne, ir kiek muzikai konkrečiai. Žinau, kad net kalėdiniam laikotarpį repetuosi, nors jau dabar kaip ir aktyvusis koncertinis atsibaigė. Jo, aš kaip sakyti, aš bandau derinti, kartais kita veikla užgožia muziką ir man, kai aš jau pajuntu, kad man tai nepatinka, tai tada pradedu atsisakinėti visokių, bet kuriuo atveju visą laiką kviečia mane kažkas skaityti. Paskaitas kažkur. Čia kaip lakmuso toks popierėlis, jau turi tokį savisaugos jausmą, tai jauti, kad skęsti. Na, ta prasme, kad vis tiek muzikantas turi turėti laiko parašyti dainas. Kad parašytum dainą, na, turi skirti, kartais tiesiog būna, kad, na, turi viską atidėti, pabūti ramiai. Ir tai toks būna apgaulingas momentas, tu liktai viską atidedi, nieko nereikia daryti, lauki to momento, kada tu pradėsi rašyti ir tada galvoji, na, šiek tiek turiu laisvą laiką, gal tuo metu aš dar, kol nesirašo dainas, aš dar kažką dar padarysiu. Ir taip gaunasi, kad atėmė iš savęs tą kūrybinį laiką. Tai kita vertus, metams bėgant, kažkaip tas, kai rašai dainą, tu keli savo didesnius reikalavimus, tam reikia daugiau laiko, kad prikauptum kažkokių tai ten emocijų ar įspūdžių, kad tą dainą parašytum. Prioritetai nebuvo niekada supainioti ar pasikeitę eilėjai, kad, ta prasme, kūrybinis procesas ir muzika visada buvo number one, pirmoji vietoje. Kūrybinis procesas, tai yra nebūtinai muzika. Ta prasme, kad aš labai mėgstu fotografiją, aš kartais galiu medituoti redaguodamas fotonotraukas, nes aš daug keliauju ir fotografuoju, tai man kartais tas... Yra dalis kūrybos, kurią aš užsiemu, kurios niekas niekada neišgirs ir nepamatys. O jie slėpi sąmonį? Ne, aš neslėpiu, tiesiog yra, aš pavyzdžiui, mėgstu atsisėsti prie ritmo mašinos ir programuoti ritmus. Man tiesiog tai patinka. Man, pavyzdžiui, naujieną. Man tai tiesiog patinka. Ir tai yra, aš tai darau be jokios sumanimo, kad aš juos, tuos ritmus, kuriuos aš ten sukuriu, kad aš juos kur nors panaudosiu. Ir jie dažniausiai taip ir lieka. Aš turiu prikaupęs ritmų, aš galėčiau rap albumą išleisti, jeigu kas nors ateitų parepuoti. Aš turiu prikaupęs daug ritmų, galėčiau padaryti. Man asociacija kyla, aš dažnai taip elgiuosi su šachmatais. Žaidžiu šachmatais, tiksliai žinodamas, kaip tu sakai, kad niekur tai nebus panaudota ir niekam kaip ir nereikalinga. Aš tai manau, kad nes kiekvienas žmogus turi kažkokį tokį užsiemimą, kuris leidžia atjungti mintis
Tarp kitko, apie nuotraukas kalbant, aš kažkaip tai gal, gal klystu, pataisykite, jeigu taip yra, bet nemačiau nei vieno paties, na, tarkim, populiaraus tokio taip vadinamų slideshow, nuotraukų show, kurio tu apipavidalintum savo dainą. Čia tokia... Aš galvoju... Ar esi daręs tai? Aš galvoju apie tai, bet kažkaip aš į klipą... Aš tada jau žiūriu arba tai, kad būtų tiesiog, aš mano YouTube kanale yra mano visos ir mano ir foje dainos sudėtos, ten yra tiesiog užsidega dainos tekstas, tai prasme, kad žmogus klausydamas gali skaityti tekstą. Tokio specialaus slaidų šou nedarau, čia daugiau galbūt gerbėjai daro kartais tokius video. Būtent. O kaip pats, jau kaip pats darau video, tai tada jau pasirenku, arba darau tą tokią su tekstu tiesiog, klausimui skirtą, arba tada jau kažką filmuoji. Na. Žiūrėk, nepaslaptis, vienas kolegų yra sakęs šitaip man. Sako, labai sako, sunku yra kalbėtis su žmogum, kuris yra žinomas ir apie, toks įspūdis, kad apie jį ir visa Lietuva viską žino ir klaust ką nors kaip ir nelabai yra. Prasmės. Tai tada į pagalbą ateina natūralūs tokie klausimai žiūrovų, gerbėjų ir prieš laidą šitą aš jų pasirinkau irgi nemažai, tai dabar pagalvojau, kad ko gero tame yra tiesos. Pradėjai apie tekstus kalbėti. Tai viena iš tokių įdomesniųjų temų būtų, kiek pats skiri dėmesio žodžiai ir apskritai galim pasišnekėti apie tekstų ypatybės lietuviškos popmuzikos padangėje. Nes aš tikrai paskutiniu metu skyriau pakankamai daug laiko, klausiausi daug lietuviškos muzikos, susipažinau su įvairių atlikėjų, įvairiais stiliais ir savo nuostabai atradau, kad na, turbūt tai nėra kažkokia naujiena, labai daug dainų yra su tokiais, ant tokių klišių žodinių. Aš turiu ne muziką šešiu, tai bet grinai tekstus, o tu pastebi ir pats kiek skiri. Tai yra ne, aš kelis kad esu girdėjęs iš mano dainų, ištisos eilutės paimtos yra kitų atlikėjų kūryboj. Tu klausai dainą ir staiga girdi savo teksto gabalą. Aha. Viens prie vieno. Netgi šitą. Taip, yra ir žinomo atlikėjų dainuose taip yra. Čia kaip samplai. Ne, čia žmogus rašė tekstą ir jisai iš tavęs nusirašė dvi eilutes ir jis įdėjo savo tekstą. Yra tokio atveju. Tai tada galvoji, kad tas, kuris rašo, arba jisai nesupranta, kad jis jau tai girdėjo ir iš atminties išlindo tas tekstas ir jis jį perrašė. Arba nesvarbu yra tekstas. Tai dažnai kažkaip yra didelė dalis muzikantų, kurie sako, kad tekstas jiems nesvarbu, svarbiausia muzika, o tekstas tik tai, kad būtų ką dainuoti. O tau? Man daina turi kažką, turi tau pasakyti kažką, kažkokią atnešti, ar tas tekstas, ar jisai yra, ar jisai ten pasakoja kažkokius konkrečius dalykus. Ar jisai sukuria tam tikrą atmosferą, kartais tekstas pasakoja tiesiog, galbūt net atrodo nesusijusius kažkokius tai dalykus, bet jie sukuria tau tą emocinį kažkokį tai lauką, kuriame ta daina įgauna naują prasmę. Tai man tekstas yra visada, teksto rašymas man užima labai daug laiko. Aš muziką dainai aš parašau, man tai trunka 10-15 minučių. Šioje vietoje mes kolegos, aš galbūt muziką skiriu daugiau. O tekstą galiu rašyti mėnesį, 2 mėnesius. Ta prasme, aš kiekvieną ieškau smulkiausios žodis, kuris yra ir aš žiūriu pagal prasmę, kaip tas smulkus ten kažkokia net galūnė, kuri atrodo nereikšminga. O kokių frazių, kokių žodžių dabar žinodamas, kas dažniausiai, kokias klišės naudojamas lietuviškos? Kokių žodžių nedėtum dabar į savo tekstą? Ko bijotum? Ar frazių kažkokių? Taip nėra, kad aš nedėčiau, bet tu žiūri vėlgi pagal dainos, na, kartais tu negali išvengti klišių. Yra žodžių, kurie, yra žodis pasaulis, jo? Tai pasaulis dažniausiai rimuojasi su saulė ir pasaulis. Tai mes praktiškai yra šimtai dainų, kuriuose yra saulė, pasaulis. Aš kažkada seniai
ieškojau kito žodžio, kuris rimuotųsi, ir radau žodį apgaulė. Tai kažkada dar foje laikais, kažkada pasaulis ir apgaulė, saulė, apgaulė, tada atradau dar vieną, sakau, jau tu turi daugiau variacijų. Aš čia įdomumo dėlį besiklausydamas ten kelių tų hit paradų, na, populiariausių lietuviškų dainų tekstus specialiai atkreipdamas jos dėmesį, savo nuostabai radau, kad vos ne kas trečioje dainoje yra būtinai tokios frazės, kaip skristi, aš skrendu, ar mes skrendam, arba nuskrisime kažkur. Tai viena reikšmė. Su žvakėm jau reikalai pasitaisė, šiek tiek anksčiau visur būdavo žvakės. Taip. Jau žvakių tema įsimta. Taip, nauji laikai atėjo, anksčiau būdavo, dabar jau yra daugiau technologijų mes turim, yra visokie telefonai, išmanieji kompiuteriai, žvakės jau kaip nuėjo antro, nebe toks romantiškas dalykas atrodo. Bet aš taip sakyčiau, negalima, gal nereikia vienareikšmiškai vertinti, kad jau tų žodžių aš nebevartosiu. Žiūri, tiesiog kartais jie suskamba banaliai, kartais jie suskamba normaliai. Ta prasme, tai nėra, kad ten dabar vengti kažkokio žodžio. Čia kažkas suskaičiavo, kad mano dainuose ten daugiausia kartojasi žodis dangus. Ir atsieti jau čia... O, kruštų skaičių. Kažkas, tai aš tada galvoju, žmogus, kuris skaičiavo tos žodžius, tai jisai neišgirdo dainos teksto. Jisai taip niekada neišgirdo, apie ką buvo daina. Jisai girdėjo tą vieną žodį ir ant jo užfiksavo savo dėmesį. Tai nereiškia, kad aš dabar perskaičiau tai kažkokią tokią kritinę pastabą ir aš nebevartosiu žodžio dangus. Aš galbūt jį dabar specialiai vartosiu dar daugiau. Gerą klausimą uždavęs yra Vytas, berods iš Mažeikių, mūsų vienas žiūrovų. Grįžkime į praeitį, pačią pradžią. Jo klausimas buvo toks, ar galėtum prisiminti ir įvardinti, nuo ko prasidėjo tas, kas buvo tas kabliukas, kuris užkabino muzikai. Na, savo pavyzdžių galiu pasakyti, kad ten kažkada tai išgirdęs tam tikrą plokštelę, atlikėją, tai tarkim buvo Led Zeppelin antrasis albumas, ir tai pritraukė. Ar prisimeni atlikėją, ar grupę? Jo, atsimenu. Tai buvo prasidėjo? Grupė Electric Light Orchestra. Tai buvo jų senas albumas, aš dabar galvoju, On the Third Day, tai yra 73 metų jų, man atrodo, albumas. Tai nėra mėgstamiausias mano albumas. Paulo Beethoven. Ten buvo iš tas Grygo, kompozitoriaus Grygo, ta perdirbta tokia klasikinė. Klasikinė. Bet tai nėra, tai sakai, mėgiamiausias. Ne, tas albumas nėra mėgiamiausias, bet ta grupė yra mano viena mėgiamiausia. Ir aš atsimenu, kad aš paklausiau tą albumą, man patiko kelios dainos. Ir aš pačiau paskui paskaičiau ant viršelio, kad visų dainų, muzikos, tekstų autorius ir prodiuseris, ir groja ten, dainuoja, groja gitara, ir groja pianinu, sintezatorium, ir dar kažkokiais ten dar kažko, Jeff Lynne. Ir aš tada kažkaip aš pagalvojau, vienas, nu, bišas, jisai tos grupės yra, na, ne tik balsas, jisai ir autorius dainų, ir skambesys, viską jisai... Talentingas, genialus žmogus. Tas aplink, kurį yra visi kiti. Ir aš pagalvojau, aš noriu būti tas bičas, aš noriu būti kaip jis. Aš noriu rašyti visas dainas, visus tekstus, visą muziką, aš noriu produsuoti. Jeffas yra tas žmogus, kuris atvedė tave į muziką. Jo, jisai man padovanojo idėją, kuo aš norėčiau būti. Tai jau seniai gerbėjai paties fanai, ir aš pats kartais tai pagalvodau, kad vis tik tai buvo kažkas su naująja banga, galbūt kažkas. Paskui, tai tada, bet čia jau vėliau truputį. Čia tada vėliau atsirado, aš šitas su Electric Light Orchestra jau toks susidūrimas įvyko, man buvo turbūt 13 metų gal, ta prasme, aš buvau dar toks beveik paauglys, pereinamojo laikotarpio. O paskui, aišku, prasidėjo 80-ieji. Atsirado sintezatoriai, atsirado tas elektropop, visa muzika, ten Depeche Mode ir, nežinau, Jezu ir A Flock of Seagulls ir ten visos tos ten šimtai tų puikių grupių, kurios buvo ryškios, buvo kiekviena buvo skirtinga, buvo daug tokių dainų, kurios po šiai dienai tu jas kažkaip klausai ir supranti, kad tas vat 80-ųjų tas periodas muzikoje buvo labai daug ryškių kažkokių dainų. Labai vaisingas, labai įdomus.
Tai aišku, kad tada buvo, atsirado daug kažkokių įkvėpimų, tu daug girdėjai, daug įvairių dalykų, nebuvo muzika dar, dabar jin kažkaip labai su kvalifikuota, taip sakant, tu internete įsijungi ten kažkokią radio stotį, kuri groja tik tai drum and bass, arba ten groja tik tai house'o muzika, arba ten tik tai baladės. Tada nebuvo tokio... Viskas dabar lentynėlėse ir tai nuobodoka. Na, dabar yra labai daug, yra šiaip labai daug muzikos. Internetas leidžia bet kam, kompiuteris leidžia irgi bet kam, kuris turi kokią nors idėją ją realizuoti, net nebūnant gerų muzikantų. Tu iš tikrųjų, tu gali, jeigu tu sugalvoji kūrinio idėją, tu gali suprogramuoti. Tai tau nebūtinai gali mokėti sugroti tai kažkokiu instrumentu. Tai dėl to labai daug žmonių, aišku, atsirado ir daug įdomių visokių atlikėjų ir kūrinių, bet yra toks kiekis informacijos, kad na, mūsų laikais tai būdavo, tu mėgsti ten, nežinau, Depeche Mode ir viskas. Aš esu vienos grupės fanas, jo. Dabar... Bet tai apie ką tu kalbėjai. Dabar nebėra tokios vienos grupės, žinai. Na, yra masė vienos dainos grupė ir atlikėjų, kurie na, turi vieną tą idėją, ją realizuoja ir tokių meteoritų yra spiečiai. Dabar, ir dažnai jie užgožia mainstreamą, kaip sakoma, ta kritika. Bet jeigu pastebėjai, dabar praktiškai neatsiranda, jau daug metų neatsiranda kažkokio atlikėjo, kuris būtų, na, nežinau, kaip ACDC grupė, jo, kuri, na, jie yra kaip nepajudinama uola. Jie nebeturi naujų ten kažkokių populiarių dainų, bet jų įdirbis yra toks, jie renka stadionus po šiai dienai ir dar įrinks turbūt iki mirties. Ta prasme, jie gali važiuoti per visą pasaulį, kada nori. Tai va tokių atlikėjų naujų neatsiranda dabar. Yra, kurie išlenda viena daina, dvi, trys. Kas atsitiktų? Tarkim, jeigu rytoj pasitraukia nuo senos Pete Gabriel, Stingas, tie patys ACDC, YouTube. Kas užims jų vietą? Aš manau, čia klaidingas klausimas yra, žinot. Niekada nėra niekas, kas užima tavo vietą. Tai neįmanoma. Čia kaip ten aš atsimenu, kaip kai kurie muzikantai laukia, kada iširs foje, nes jie įsivaizdavo, kad tada jau jie taps populiarūs. Aš sąmoningai taip klausiau. Gerai, kad taip atsakai. Nes buvo muzikantų, kurie manė, kad kai foje nebeliks, tai tada jau jie bus populiarūs. Bet jie taip ir netapo populiarūs, kad kiekvienas atlikėjas, kiekviena grupė surandas turi savo vietą. Niekada nėra, kad kažkas pasitraukia ir ten iš serijos, nežinau, ACDC pasitraukia, atėjo kitoje grupėje ir staiga renka jų žiūrovus ir taip toliau. Pakankamai daug žmonių įsivaizduojančių, kad taip yra, arba bijančių šito, bet tai atsakymas labai konkretus. Klaidingas supratimas, tai taip negali būti iš principo. Pokalbio pradžioje užsiminė apie socialinį, taip turbūt galima pasakyti projektą, na, kuomet kostiumuotas, tu dalyvavai kažkur, tai dabar mūsų žiūrovės Ingos klausimas toks, kuris adresuotas buvo iš dalies ir man, aš jį atsakysiu mūsų laidos pradžioje. Ar pačiam niekada nebuvo kilusi mintis, na, socialiniai tie pilietiškos akcijos, socialiai aktyvūs projektai yra labai arti politikos? Ar tu niekada nebuvai atsidūręs kryžkelėje ties šiuo klausimu? Ne, aš... Nebuvai kviečiamas? O, kviečiamas buvau ir ne kartą. Esu kviestas ir kelis kart ir kalbintas ir į kažkokią partiją įstoti dar kažkur. Šitai nestebina, tikrai. Tai manau, kad nestebina, natūralu, tai tas suprantama yra. Bet aš niekada nemačiau savęs ir nelabai ir dabar įsivaizduočiau. Na, tai tu turi... Na, tam tada pašvęs save. Žinot, tu turi taip, kaip čia pasakyti, kai čia Arūnas Valinskas surinko krūvą muzikantų, aktorių ir nuėjo visi į Seimą. Tai yra, na, nuo scenos eiti tiesiai į Seimą, tai yra... Avantiūra. Tai yra, ta prasme, apie ką tie žmonės galvoja. Aš suprantu, tu... Tarkim, tu dirbai Šiaulių savivaldybėje. Suterštas jau. Suterštas, bet tu kurį laiką jau dirbai tą darbą ir tai, kad tu pavyzdžiui, nuėjai į Seimą. Man tas atrodė visiškai natūraliai. Nes tu nenulipai nuo scenos tiesiai, ten padainavęs tau tai ir nuėjai į Seimą. Taip nebuvo. Tai aš manau, kad kiekvienas žmogus turi būti savo vietoj, bet kai tu esi žinomas ir žinomas,
kartais, bet, žinai, tai, kartais tai, ką tu pasakai, yra išgirsta. Ir aš šitoje vietoje aš tiesiog suprantu, kad yra kažkokie dalykai, kur man jie atrodo svarbus, kurie galbūt gali įtakoti kartais kai kurios žmonės. Ir aš tiesiog juos pasakau, ne dėl to, kad aš turiu planą nuėti tai į Seimą. Pritarsiu tik pasakydamas, kad gali įtakoti netgi labiau, negu kad tu būtum politikoje. Ir čia vienareikšmiai taip yra. Bet kita vertus, tai yra ir šiokia tokia legenda. Netgi tą patį Valinsko projektą prisimenant, nebuvo dauguma tų žmonių, kurie nuo scenos nuėjo ten. Čia tokia truputį mistifikuotas dalykas. Bet buvo kaip bet toks... tokių ryškių buvo žmonių, kurie taip pat... Ne, bet jisai mane kvietė ir aš sakau, taip, taip. Arūnai, ta prasme, na, sakau, jis man skambino, sako, kviečiu tave į Seimą. Aš sakau, aš būsiu pirmas, kuris tave kritikuosiu, nes aš tikrai, aš manau, kad tai yra labai neatsakinga. Sa, tu... Taip, taip, tu... Tu turi suprasti, tu eini ten, kur tu nuo tavo sprendimų priklauso žmonių likimai. Ta prasme, tu turi būti specialiai tam pasiruošęs. Tu turi bent jau ne iš karto ten eiti, o kažkur užlipti tam tikrais laiptelės. Pasiruošti, ta prasme. Taip. Bet aš tau savotiškai paprieštarausiu, na dabar ir šiame Seime, ir ankstesniuose, ir kaip sakoma, kiekvienas kitas būsimas Seimas vis blogesnis bus, negu kad buvo prieš tai. Bet yra pakankamai daug žmonių tokių, kurie atėjo ne nuo scenos, bet tarkim iš kokio nors, na, jau, fermos, iš garažo vedėjo pareigų, iš dar kitų, ar tai kokybiškai tai geriau? Jokių būdų, tai ne jokio skirtumo nėra. Tiesiog muzikantai yra labiau matomi ir žmonės labiau gal juos kritikuoja, bet lygiai tai taip pat jo. Aštriau reaguoja. Aštriau reaguoja, nes žinomas veidas, bet jeigu ateina žmogus iš kažkokį, na, iš bet kokio darbo, kuris visiškai neturi savybių tam būti politiku, bet jis bando jo būti. Tai aišku, kad na, turim čia pavyzdžių keletą tokių politikų, kurie užsiema na, klaunadą kažkokią, tam, kad gautų dėmesį. Yra dalis Seimo narių, yra, kurių mes net pažintumėm, jie, kurie tyliai sėdi. Didžioji dalis. Kurie tyliai sėdi ir mes jų išveido net, mes nežinom, nei ką pasako pavardę, tu galvoji, kad aš pirmą kartą girdžiu tą žmogų. Tai dalis tokia yra, kurie tyliai prasėdi tą laiką ten kažkaip. Tai. Dalis yra, kurie triukšmauja. Ir dalis nedidelė, kurie kažką daro. Man atrodo, tas balansas toksai... Aš noriu tikėti, kad jis kažkada pasikeis į tą pusę, kad tų, kurie kažką daro, na, bus didžioji dalis. Dabar kartais taip netrodo. Tai vis tik tais konkretizuojant Ingos klausimai ir atsakymai į jį, ar galima būtų pasakyti, kad tu esi apolitiškas? Aš esu taip apolitiškas, aš tokiu, na, kaip čia... O tarp apolitiško ir apilietiško didelės atstumas? Aš labiau, manau, kad labiau... Telkiu dėmesį į pilietinę veiklą. Mes su, nežinau, su jaunimo linija jau šeštus metus rengiam tokią iniciatyvą, nebijo kalbėti, važinėjom po Lietuvą, kalbame su žmonėmis. Manau, kad dauguma turėjo girdėti. Taip, tai dabar papasakok, ar tai yra pats pagrindinis tavo toks pilietinis socialinis projektas. Iš tų mano pilietinių veiklų, tai šitas turbūt yra taip, nes manau, kad tai yra labai labai svarbi problema, apie kurią Lietuvoje mes bijom kalbėti, o jeigu kalbam, tai dažniausiai kalbam netinkamai. Tai mes... O netinkamai ką akcentuotum ypatingai? Yra visiškas, kai žmogus bijo kalbėti apie savižudybės, jis kartais perlenkia lazdą į vieną arba į kitą pusę. Tai kas atsitiko, tarkim, kai nusižudė Vytautas Šapranauskas, visų gerbiamas ir mylimas. Kas įvyko spaudoje, koks įvyko siaubingas šaršalas, kiek jis buvo smerkiamas, arba kiek jis buvo aukštinamas. Ir, ta prasme, abu būdai... Kraštutinumai visiškai. Abu kraštutinumai yra netinka. Tai buvo žiniasklaida pademonstravo visišką negebėjimą. Buvo ir gerų rašinių, bet bendras fonas buvo siaubingas. Buvo nemokšiškai rašoma. Aišku, tu negali nerašyti apie tai, bet... Vedantieji, keli šalies psichologai yra nekartą išsiuntę rekomendacijas į žiniasklaidos įvairias redakcijas, kaip rašyti apie savižudybės, ko geriau vengti ir taip toliau. Finale to šaršalo, kurį žiniasklaida sukėlė, pasidarė, aišku, savo reitingų daug, finale to visą mėnesį po Vytauto savižudybės, visą mėnesį kreivę
savižudybių buvo dvigubai, daugiau negu vidutiniškai šiaip tokiu metu kasmet būna. Tai na, ne jisai paskui save nusitraukė, bet kalbėjimas apie tai, apie jo tragediją gyvenimo, jis buvo toks nemokšiškas, kad tai kainavo žmonių gyvybę. Dėl to mes apie tai ir bandom kalbėti. Rimtas priekaištas ir didelis akmuo į žiniasklaidos daržą, bet tu pagal išsilavinimą esi žurnalistas, tai ir puikiai žinai, kad nieko nėra pavojingiau, kaip mokyti žurnalistą, kaip jisai turėtų kalbėti. Tai vis tik tai, čia kažkurioje vietoje... Aš nesu 100% žurnalistas, aš trečiam kurse išėjau, nes aš tiesiog jau muzika tiek užėmė mano gyvenimą, kad aš supratau, kad tai ir yra mano gyvenimas. Žurnalistų mokyti, na, aišku, kad jie tai gal ir nereikia, bet vėlgi aš kalbu apie rekomendacijas specialistų. Taip žinoma, tai yra psichologų rekomendacijos, kaip rašyti apie savižudybės. Tai nieks nedraudžia apie jas rašyti, bet reikia turėti supratimą, kaip tai daryti. Na, kad mūsų viešoje erdvėje dažnai vyrauja netgi kai kurios bangos, kurios akivaizdžiai matosi, kad yra keliamos nemokšiškai ir nelabai, kaip čia švelniau pasakyti, profesionaliai, tai čia jau tokia kasdienybė, su kuria kartais tenka kita vertus, aš manau, kad tai mes esam mokymosi procese. Ta laisva spauda Lietuvoje, kada jinai prieš 25 metus atsirado, iki tol buvo tradicijos visai kitos. Mes dar tik tai, man atrodo, mes esam tame etape, kur dar visą klai kopijuojam, kaip daroma vakaruose ir dar neradom savo kažkokio tai stiliaus. Čia kaip ir muzikoje, tu iš pradžių kažką kopijuoji, paskui ateina momentas, kai tu atrandi savo skambesį. Tai man atrodo, žiniasklaida dar yra galbūt jau nebetoli to momento, kada atras savo kažkokį kelią, bet kol kas kai kurie dalykai tikrai yra labai neatsakingai daromi. Papildomas klausimas, ta tema tau, kokie yra pagrindiniai informacijos šaltiniai tau šiandien? Internetas vienareikšmiškai. Socialiniai tinklai? Taip, socialiniai tinklai, internetas, portalai, naujienų, tai taip. Kada paskutinį kartą laikraštį, popierinį laikiai rankoje? Nebent ateini kur nors į kavinę, guli padėti laikraštį, kokie tai pavartai, bet aišku, kad spaudai turbūt sunku konkuruoti. Laikraščių jau yra sunku konkuruoti. Televiziją žiūriu labai saikingai. Tik tai kartais žinias žiūriu, bet aš nesu toks didelis. Prie televiziją nežiūriu arba filmą kokį nors, arba kokią nors laidą, kuri mane domina. Domina kokias laidos? Man patinka pokalbių laidos, geros pokalbių laidos. Nebūtinai, kai kurios lietuviškos būna įdomios, kartais aišku, amerikiečiai turi labai didelę kultūrą tų pokalbių laidų, tai ten būna tikrai labai smagių dalykų. Mane domina, nežinau, galbūt kažkai kartais konkretūs dalykai. Aš televiziją žiūriu dažnai internete. Jeigu man įdomu sužinoti apie naują sintezatorių, kuris buvo išleistas ir koks yra jos skambesys, aš na, įsijungęs televizorius to nepamatysiu, aš einu internetą, surandu visus videoklipus apie tą kažkokį naują instrumentą. O tam skiri daug dėmesio? Jo, tam skiriu, man labai patinka. Man labai patinka skaityti apie sintezatorius, apie ritmo mašinas, apie fotoaparatus. O senoviškiams sintezatoriams, analoginiams jauti kažkokią nostalgiją? Jaučiu nostalgiją. Gal kolekcionuoji jos? Ne, aš kolekcionavau ritmo mašinas. Turėjau gan nemažai prikopęs, bet paskui viską pardaviau, nes aš supratau, kad aš laikau daiktus, kuriuos aš nenaudoju ir kažkas kitas geriau jais naudotųsi ir sukurtų kažką. Tai aš yra žmonės, kurie kaupė, bet aš esu iš tų, kur aš stengiuosi, ko man nereikia parduoti, atiduoti, ta prasme, kažkaip išsimainyti, ką nors tai, ko aš nenaudoju, dažniausiai neturiu. Ok, kokį nors hobį turi, kolekcionuoji ką nors, pašto ženklus? Aš mokykloje, kai mokinausi, nežinau, kai moksleivis buvo jaunesnėse klasėse, tai aišku, kolekcionavau pašto ženklus, kolekcionavau ženkliukus. Pionieriškus. Ne, kažkai šiaip bet kokius. Ta prasme, kad kažkas mašinėlių, tos modeliukus rinkdavomės, ten tais laikais tai buvo kažkoks labai stebuklingas daiktas. Tai kažkokio tokio kolekcionavimo, sakau, aš kaupimo neturiu, aš... Mano hobis yra, principe, turbūt fotografija, didžiausias hobis, kuris kartais net
šeina į pirmą planą, visai taip keičiasi. Tai būna periodo, kai aš turiu labai daug fotoaparatų, aš paskui juos bandau vėl kažkam atiduoti, parduoti, nes būna, kad ir tas smagu, ir tą pabandyti. Tai aš toksai esu, yra tokia liga, angliškai yra, dabar neatsiminsiu tiksliai, kaip yra kažkoks sindromas, kai tave domina naujos technologijos ir tu būtinai turi jas turėti. Tai bet jos taip greitai, tobuliai keičiasi ir tu gali įsisukti kaip jūrkas aš bandau tai kontroliuoti, kartais pavyksta, kartais ne. Kartais yra vis tiek kažkoks išeina... Aš įsivaizduoju, turėtų atimti laiko. Atsiranda dar. Nauja, kažkoks ten daro kažkokį garsą, išleidžia ir aš net nebegalvoju, aš tiesiog nusipirku ir atsisiunčiu internetu ir tada paspaudžiu, pagalvoju, na, faina, okei, bet gal aš jo nenaudosiu, tada aš jį pardavinėjau. Mūsų pokalbis, didžiųjų metų švenčių dienomis. Kiek tau pačiam yra svarbios Kalėdos, ar tu mėgsti, ar kaip tik atvirkščiai nelabai mėgsti šitą šurmulį? Aš, Kalėdos yra, man toksai yra visiškai astronominis reiškinys, todėl, kad tai yra ta diena, kada yra kai trumpiausia diena ir ilgiausia naktis, tai yra tas virsmas, kai planeta pradeda keliauti, pasisuka Saulės atžvilgiu taip, kad dienos pradeda ilgėti ir mums kaip gyviems organizmams norisi Saulės šviesos daugiau, tai yra tas momentas, kada tu lauki tų kalėdų, nes tu žinai, kad dienos pradės ilgėti. Manau, kad tas labiausiai yra... O dovanų nelauki? Tai po to, prieš to viso prisideda jo, tada jau tu žinai, kad tu gal... Aišku, vaikystai tai buvo stipriau, dabar principe kartais ten, nežinau, žmona klausia, ką tau padovanot, aš sakau, kad aš viską turiu, man nelabai ko nors gyvenime reikia. Taip, aišku, kita vertus, tu galvoji, ką kitiems galėtum padovanot. Tai tas šurmulys jisai smagus, smagu, kai gatvėse atsiranda lempučių daugiau, jos, tiesą sakant, jos visą laiką galėtų šviesti. Gaila, kad kai baigėsi šventės, jas nuėma ir vėl būna tamsų gatvėse. Tai tas Kalėdos yra truputėlis tokio spalvos į gyvenimą. Ir aš manau, kad nereikia bijoti to sentimento. Aš nesu religingas ar nesu katalikas, tai man tos katalikiška versija man visiškai gal ne svetima yra, bet tas toksai pagoniškas momentas, kad tai yra virsmas, kad tai yra saulėgrįža, man jisai tiesiog fiziologiškai, kaip bet kuriam gyvam organizmui, man jisai pati yra teikia džiaugsmą. Pusę metų gyvenai Amerikoje, planavai pasilikti, emigruoti? Ne, niekada. Kur ten veikiai? Aš gyvenau įrašų studijoj, mano albumo, foje albumo gali skambėti keistai, produceris, jis yra Amerikos lietuvis, Jonas Dainius Beržanskis, jis mane pasikvietė pas jį pagyventis namuose įsirengęs įrašų studiją, mes ten padarėm kelis įrašus, įrašiau pirmą lietuvišką hauso muzikos kūrinį, kuris vadinasi Mėly tautiečiai, mes nusemplavom Vytauto Landsbergio balsą ir uždėjom jį ant hauso ritmo, tai buvo pirmas toksai atvejis. Daugeliu tai labiau žinoma kaip Dansbergis. Taip, tai vadinasi, projektas vadinasi Dansbergis, jo. Tai aš tenai... Negavai pylos, nebuvai kritikuojamas dėl to? Ne, jis pats patriarchas netgi yra pasakęs, kad jam patiko ir kad tai yra įdomus eksperimentas. Tai mes ten daug koncertavom, bet koncertavom ne... Didžiąją dalimi ne Amerikos, buvo koncertų ir Amerikos lietuviams, bet didžiąją dalimi mes ten grojom amerikoniškose klubuose, paprastuose kažkokiose vietose, Detroite, Michigano valstija, visą esu išvažinėjęs į net kažkokius kelis mirusius miestus, kurie ten iš vis gyvena, ten 100 žmonių, vis tiek koks nors vienas lietuvis ateidavo. Tai tarpsime, kad aš ten pusę metų turėjau tokio keistos patirties, kur tu išeini į sceną, mažam klube, ten 50 žmonių, jie visi yra vietiniai, jie visi amerikonai, tu dainuoji lietuviškai, jie nevelniai nesupranta, apie ką tu dainuoji, ir tu tada ieškai būdo, kaip kažkaip kitaip užmėgti kontaktą. Ir pavykdavo? Ir kartais pavykdavo. Tai man buvo nuostabus trenažas, paskui grįžus į Lietuvą, dainuoti lietuviškai auditorijai,
tiesiog buvo pasaka, nes visi žmonės supranta, apie ką dainos, jie girdi žinutę, tai aš ten turėjau labai labai gerą patirtį. Bet pasilikti niekada kažkaip nenorėjau, Nebuvo net minčių tokių. Ta prasme, ten buvo toks momentas, aš gyvenau 91 metais Amerikoje ir buvo momentas, kai čia Lietuvoje vyko įvykiai, Rusijoje, Maskvoje buvo įvyko pučas, Tarybų sąjungos griuvimas. Kažkaip aš ten sužinojau, kad skrydžiai, ten tarp skrydžiai į tą pusę visi atšaukti, ten Aeroflotas, kuris buvo vienintelis, kuris ten skraidė, nebeskraido ir aš tada taip pagalvoju, o tai dabar aš čia turėsiu likti, negalėsiu grįžti. Ir paskui galvoju, aš nenorėčiau, aš norėčiau grįžti. Man ten smagu Amerikai pabūti, nuvažiuoti, pagyventi, pakeliauti, bet aš visada savo vietą kažkaip mačiau čia, nežinau. Dėkui tau už nuoširdų pokalbį ir prieš prasidedant ilgai nakčiai, ilgiausiai metų nakčiai, na, tradiciškai turėtum kažkokį tai sveikinimą ar linkėjimą pasakyti mūsų žiūrovams, tai prašau. Gerbiami televizijos žiūrovai. Aš kažkaip kartais, aš neturiu paruošęs kažkokio gudraus, kartais būna tokių sugalvotų gudrai sveikinimų, tai man tik norisi, aš visą galvoju, žmogus laimingas, kai jį priema kiti žmonės, kai jisai nėra vienas su savo kažką nelaimė, tai aš tiesiog linkiu jums, kad kažkaip kažkas būtų šalia, kas jūs girdėtų ir kad jūs girdėtume tuos, kurie yra šalia. Tai mes kartais Lietuvoj girdim tik save ir dėl to, iš to kyla mūsų labai daug problemų, tai tiesiog išgirsti tuos, kurie yra šalia, galvoti ne tik apie save, skirti dėmesį ir kitiems, tai tada ir kiti jums skirs dėmesį. Aš linkiu gerų švenčių. Ačiū tau labai už skirtą dėmesį, buvo malonu bendrauti. Skildamos durys lūž, kai norėsi jas atvert, netom pusėn atsidaro jos. Už durų laužas su liepsnos, pykčio ten nebus, žingsnių aidas tik lydės. Yra perlai iš akių, tų gyvenimo strėlių, o lentie mana ant sparnų. Vardai užmerktų akių, spynos lūpų suvertų, laimės varpas suskambės. Kitos durys atsivers, jei pabesi širdimi, numinti takai sužels. Gėlėmis nesmeli durys ir yra, rankomis jas liečia, kai laisvė jau visai šalia. Neša mūsų svaja, kas gi. Sesė, tu netylėk, broli, atsitiesk, kalnus tenka nusinešti. Skildamos durys lūž, turi jos atsivert, o lentėtų mūsų ant sparnų. Žasų liepsnos, svajos nakties ir dienos, laimės varpas suskambės.
Šiandien tiek. Dar kart būkite pasveikinti, sulaukę tojo šventinio laikotarpio. Nuoširdžiausi sveikinimai ir linkėjimai visiems. Aš Lainius, Laimantas Dinius. Iki kitų susitikimų.